Sveiki žiūrovai, na ką, praėjo po ralio daugiau nei 2 savaitės, trečia savaitė. Mes spėjom susitvarkyti po jo, užsibaigėm visus darbus, buvo nemažai visko. Užsidarėm visus Excelius, suskaičiavom kas ir kaip. Ir nusprendėm, kad būtų visai įdomu pasidaryti tokį aptarimą, ne pačią ralę, nes jį daug kas aptarinėjo, tai čia jau viskas kaip ir aišku, bet apšnekėti biškelį patį organizavimą ralio ir apšnekėti pinigus ralio. Tai kiek kainuoja suorganizuoti ralį, aišku, čia prasme sunku pasakyti, nes kiekvienam regione tikriausiai yra labai daug priklausomųjų, ta prasme, kiekviena savivalda kitaip turi savo niuansų. Taip, ta prasme, ir prisideda viena daugiau, kita mažiau, vieni organizatoriai turi gal, ta prasme, ilgalaikius santykius gal taip, turi, gal kažkokių partnerių turi, tai čia lyginti visko į vieną krūvą tikrai negalima sudėti. Mūsų tikriausiai išskirtinis bruožas, tai mes turim labai smagius santykius su urėdija, kuri kiekvienais metais, 2 metai jau mus džiugina savo kompaniją. Tas džiugina yra toks labai džiugina. Tai praeitais metais turėjom gaisringumą, turėjom kitus dalykus, skaičiavom kuoliukus ir visą kitą, kiek po ralio buvo jų numušta. Šiais metais grynai dėl savivaldybės pagalbos ištempė teisiškai, kad galėtume daryti ralį, už ausų ištempė mus pilnai. Kadangi šiais metais buvo naujas įdomus dalykas, tai kelių ekspertizė su antstoliais, taip toliau, kad galiausiai iki to ir nedaėjom. Ačiū Dievui, pavyko išvengti to, vėlgi dėl savivaldybės. Bet buvo ir kitų dalykų, tokių smagesnių, kad gaisringumas beje šiemet jau viskas nebemaišė, nors jis buvo aukštas, jis buvo 4 lygio. Prieš ralį 2 dienos, ralio dieną jau tikrai nebespėjau tikrinti to dalyko. Prieš ralį buvo 4 lygis, 5 lygis yra aukščiausias, tai šiemet jau dėl to kažkaip problemų jau nebebuvo, ačiū Dievui. Tačiau šių metų linksmoji dalis buvo trumpinimas greičio ruožo. Taip, mes turėjom, nėra čia kas slėpti iš tikrųjų, nes urėdas mum atvirų tekstų pasakė, kad šito greičio ruožo nedarykit, nes jis eina pro mano namus. Mes dar iš tikrųjų... Čia mes kalbam apie šešuolių greičio ruožą, kuris praeitais metais pasiėmė labai daug ekipažų. Taip. Ir čia dar fun fact, mes kaip tik šiais metais, dar žiemą berods, kai važinėjom po Ukmergę vėl ieškodami greičio ruožų, šitą greičio ruožą buvom sugalvoję pailginti. Radom dar gerą atkarpą, berods 2 papildomi kilometrai būtų dasidėję prie šito greičio ruožo, tai tikrai būtų labai ilgas greičio ruožas, gerai, C lygiai galbūt būtų ir per ilgas. Ne, ir C lygiais būtų geras, nes daugelis jau važiavę iš praeitų metų, ta prasme, tai antrais metais jau jisai nešviežias, jau jį galėtų iškelį geriau. Tai va, tai vienu žodžiu, teko trumpinti ir trumpinom tą ralio kilometražą. Ko pasekoj gavosi tokia nesmagi situacija, reikėjo ieškoti naujo greičio ruožo. Mes netrumpinom dėl šešuolių, mes šešuolius išmetėm, radom naują greičio ruožą, aišku, jisai buvo žymiai toliau ir pervažimai buvo, ta prasme, kilometrų padaugėjo, bendrų kilometrų padaugėjo ir neleido mum federacija, ta prasme, kad visiems būtų aišku, čia ne mes sprendžiam, ta prasme, mes turim ribą, iki kiek kilometrų mes galim daryti C lygos varžybas. Praeitais metais mes prašėm, peržengėm tą ribą labai nedaug, mums leido organizuoti. Šiemet mes žengėm ten jau ryškiai, gal 40 km, buvo 240 kažkas. Truputį nedaugiau. Jo. Tai komitetas, ralio komitetas tiesiog priėmė sprendimą, neleis mums tiek daryti ir ta prasme, kas iš dalies yra suprantama, bet mes visada norim, kad dalyviai gautų kuo daugiau pavažiuoti, nes patys važiavę žinom, kad įdomu daug važiuoti, ta prasme, patirtį rinkti yra gerai. Tai va, ir to pasiekojimas, ta prasme, turėjom mažinti greičio ruožus. Taip, tai čia tikriausiai 2 pagrindiniai dalykai ir buvo
šių metų akcentai mums iš probleminių vietų, sakykime, šiais metais tai būtent dėl ekspertizių visą kitą ir dėl greičio ruožų trumpinimo. Kilometražo trumpinimo. Na gerai, bet tiek tikriausiai iš tokių highlightų, o dabar pašnekėkime apie pinigus ir kaip su jais sekėsi, kiek mes jų gavom, kiek mes jų išleidom ir kokia čia galutinė matematika susideda. Aš gal mes iš pradžių galim pasakyti, prasme, ką mes turėjom, už ką mums mokėti nereikėjo. Jo, galim iš to susivardinti, nes čia tikriausiai didžiausias dėkui yra mūsų rėmėjam ir galim pavardinti, ką mes gavom už dyką iš tikrųjų, už reklaminius plotus ir visą kitą, bet tai yra vienareikšmiškai, ralis be reklamos negali gyventi, be paramos negali gyventi, o mes jau siūlom, ką galim. Taip, tai gerai, tai galim tada nuo pirmos vietos pradėti, tai saugos automobiliai. Čia gal kalbam apie SAF-us, tai mums iš tikrųjų nereikėjo sukti galvos dėl jų. Mototoja pilnai mus aprūpino jais, davė Toyotas, kurios galėjo atmatyti greičio ruožuose prieš kiekvieną greičio ruožą. Tai labai didelis dėkui Mototojai už šiuos automobilius. Kaip jau ne pirmą kartą Mototoja prisideda prie mūsų renginių, padeda renginiuose, tai jau ilgą laiką bendradarbiaujam su jais. Dar kartą dėkui. Taip, ir tada gal apdovanojimai. Apdovanojimai, šiais metais turim apdovanojimam išleidę, neskaičiuojant laiko, neskaičiuojant ten, sakykime, kažkokių trumpų mažesnių kelionių ir taip toliau, išleidom 0. Dėl to, kad LT Technologies nusprendė pagelbėti mum ir pagaminti unikalias taures, tai patys pasiruošėm tą dizainą, susiderinom su jų inžinieriais, kaip jos gali atrodyti, kaip jos bus gaminamos ir taip toliau. Tai LT Technologies būtent pasirūpino apdovanojimų dalim ir mes iš tikrųjų sutaupėm nemažą sumą, nes pernai metais aš tikslios sumos nepamenu, kiek apdovanojimų. Virš 800. Ir čia, jeigu mes kalbam apie paprastas, tokius, ne kažkokius labai išskirtinius apdovanojimus. Čia visiškai kataloginės taurės buvo praeitais metais, mes ten neturėjom laiko, ta prasme, kad kažką tai pasiruošti išskirtinio, o šiemet jau turėjom šiek tiek. Tai LT Technologies labai stipriai prisidėjo prie šio ralio apdovanojimais. Tikiuosi, kad dalyviam patiko tos unikalios taurės, mums patiems tai tikrai jos patiko. Taip, tada sekantis dalykas – inventorius. Ir jo reikėjo daug. Kramo prisidėjo irgi labai dideliu kiekiu tvorų, nes elementariai atitvarų reikia uždaram parkui. Tai jeigu gerai pamenu, 350 metrų tvorų. Jo, ir jos yra... Dabar sezono metas, tai ten jų gauti yra ypatingai sunku, tai ten tampė iš Panevėžio, Alytaus, iš kur tai galėjo. Ten buvo viskas derinama jau valandų, kada vienam renginį nebereikia, kada pas mus galima atvežti ir taip toliau. Panevėžį autobusų parke baigėsi šventė, ir jau pas mus šventė dar nesibaigė, atitvarai jau važiuoja pas mus. Tai Kramo iš tikrųjų milžiniškas dėkui, taip. Tai čia tik tais mes paminėjom tuos 350 aplinkui, bet dar buvo ir greičio gesinimo barjerai su padais, dar buvo generatoriai ir daug įvairių smulkmenų, kurias būtent mes tiesiog pateikėm sąrašą Kramo, jie surinko ir renginio dieną mes viską turėjom savose vietose. Tai labai didelis ačiū, nes iš tikrųjų tai būtų, kitu atveju tai būtų milžiniškas galvos skausmas. Iš kažkur gauti tiek tvorų, tai čia... Galvos skausmas ir finansinė. Taip. Taip, logistika. Tai su logistika mums pagelbėjo Aljuba, vietinis autoservisas ir jie ir techninę pagalbą turi. Tai jie ir evakuavo automobilius iš greičio ruožų, žinau, ir per susirašymą dar dalyviam kai kuriem padėjo ten su prakiurusiais ratais. Tai jo, didelis dėkui jiems, jie pasirūpino visą absoliučiai, beveik visą, tai prasme, sunkių dalykų, logistiką pasirūpino jie ir mums ten visiškai galvos neskaudėjo, Kramos su jais susitarė, ten viską už mus padarė, tai tas labai fainai ir labai patogu buvo, tai ačiū jiems. Taip. Na ir paskutinis dalykas, kuris kainavo 0, tai yra kelių tvarkymas. Kelių paruošimas prieš greičio ruožus ir po greičio ruožų.
po jau pačio renginio. Dalį, aišku, prieš susitvarkėm patys, bet čia savam kieme tvarkėme savoj trasoj, tai čia, negalim nieko net įskūstis, o... Mūsų senolis Greideris dar kažką sugebėjo padaryti. Taip. Dar net ne kažką, jis nustebino šiais metais, kaip galima padaryti iš siauro keliuko. Ten vairuotojas nustebino. Ten vairuotojas? Tai va, tai neįtikėtinai gerai pavyko pasidaryti, susitvarkyti palyginus tą greičio ruožą, trasos greičio ruožą, o visą kitą pasirūpino savivaldybė. Tai jie šiuo metu vis dar tikriausiai, kiek žinau, ten yra išlikę po ralio yra pirminis sutvarkymas, po to antrinis tas sutvarkymas, kai susiguli žvyras ir visa kita. Tai savivaldybė šitoje vietoje negalim pasakyti, kiek tai kainuotų. Tikrai labai daug kainuotų. Grubiai galėtume, bet tai yra iš tikrųjų, ta prasme, nemaži pinigai. Taip. Mums praktiškai neįkandami. C lygos raliui tikriausiai be kažkokių didelių finansinių paramų. Aišku, gal kur, nes kažkaip šiemet, pavyzdžiui, praeitais metais, greičio ruožai gerai atlaikė. Labai gerai atlaikė. Ta prasme, o šiemet, matomai gal kad palijo, tai jie suminkštėjo ir kurie buvo važiuojami 2 kartus, tai, ten liūdniau, ypač prie kasinimų startuose ir taip toliau. Taip. Tai va, ir čia tos nulinės žinoma, mes turim dar N žmonių, ta prasme, dar būtina paminėti yra, tai policijos, Ukmergės policijos vadą Vladą, taip, pavardės nepasakysiu, iš galvos, tai irgi didelis dėkui jiems, jie uždarė visas gatves. Ir dar tikrai turim krūvą savivaldybės, administracijos, personalo, kurie bet kada ragelį keldavo, padėdavo, ta prasme. Ir tikrai savų žmonių turim, kurie ten parom dirbo, tai jo, dėkui visiems. Taip, tai tada einam prie tų eilučių, kur jau prasidėjo kainos ir prasidėjo išlaidos. Dabar įdomybės, pinigai. Taip. Tai gerai, tai pradedam apie inventorių. Tai gal tada, kiek mes aplamai, ta prasme, kiek ralis surinko pajamų? Gerai, galim pasisakyti tą sumą. Tai startiniai mokesčiai, savivaldybės parama ir kiti paramos šaltiniai, sumoj šiais metais mes gavom beveik 20 000 eurų, be 40 eurų. Turėjom 19 960 eurų. Taip, tai šių metų ralio biudžetas būtent buvo toks. Ir dabar galim persėti per išlaidas ir pasižiūrėti, kokia čia galutinė ta matematika gaunasi. Tai gerai, inventorius. Tai reikėjo pirkti stop juostas, nes reikia aptverti saugos vietas ir taip toliau, kur gali stovėti žiūrovai. Iš tikrųjų, stop juostų labai daug reikia metrais matuojant. Kilometrais, taip. Tada visokie kuoliukai elementariai ankotas stop juostas pririšinėt, kurių, fun fact, šiemet nemažai pavogė. Žmonės pasirodo vagė kuoliukus. Naujam greičio ruožė. Taip, naujam greičio ruožė. Man atrodo, tik naujam greičio ruožė. Taip, ten apie pusė, daugiau negu pusė to greičio ruožo kuoliukų dingo tiesiog. Ten ganyklos netoliese buvo, tai spainė. Taip. Tada visokie diržai transportavimui, racijos įvairios komunikacijai ir taip toliau. Tai visokios tokios inventoriaus išlaidos yra 1100 eurų. Tada mes turim antras toks punktas, aišku, mes čia susižymėję, taip gal ne labai iš eilės viską, bet yra kaip yra. Tai spauda. Jos turi begalę. Žiauriai daug. Spaudos ir žiauriai daug, taip. Tai kelio knygos, saugos planai, tada startiniai numeriai, įvairiausi informaciniai pranešimai, prieš šalį ten ir krūvos lipdukų. Reklaminiai tentai mieste. Reklaminiai tentai, taip. Tai visas šitas dalykas mums atsėjo 2800 eurų. Ir kas šitoj vietoje yra taip apmaudu, iš tikrųjų tos spaudos liko labai daug. Mes turim dėžę likusios spaudos, bet tiesiog visada turi atsispausdinti, elementariai startinių numerių, tu nežinai, kiek bus, tai spausdinės truputėlį žinai, daugiau. Žinai, bet vis tiek spausdinės didesnį tą kiekį. Tada yra šiaip visokių ten lipdukų, kaip Media, Safai, visa kita, Organizer, Official ir taip toliau, tai tu irgi tą kiekį gali nuspėti, bet visada tiesiog užsidėti truputėlį ant viršaus, nes
Nu, o jeigu netyčia pritrūks, nu, tai geriau turėti truputėlį daugiau, negu po to gailėtis ir neturėti ką užklijuoti. Tai labai gaila, kad lieka tos spaudos nemažai, nu, bet čia tokia realybė šitos vietos, nieko čia nepakeisi. Taip. Tai va, tai jo, suma yra tikrai apvali, 1800 eurų vien vat, ant tokios vietos, kad ralis atrodytų gražiai ir plus visi būtini atributai. Taip. Toliau mes turim apgyvendinimą ir maitinimą. Taip. Tai faktas, kad Ukmergėj negyvena visas ralio personalas, mes patys negyvenam Ukmergėj, o į ralį atvažiuoti ir po to vakare išvažiuoti ir po to vėl ryte atvažiuoti, nu, tikrai neoptimalu būtų, tai teko rūpintis apgyvendinimu tiek apgyvendinti pačių tiek. Taip, apgyvendinti mums reikia savo personalą, kas su mumis dirba, kas irgi yra nemažai, ir tada mums reikia apgyvendinti kai kurios oficialius asmenis, tokius kaip varžybų vadovą, tada varžybų komisaro nereikėjo, bet dalyviai, teisėja ryšiam su dalyviais, sekretorė ir ta prasme, techninės apžiūros personalas, tai susirenka. Ir mums reikia juos apgyvendinti, kadangi mes turim penktadienį administracinę komisiją, ir tada jie pernakvoja, ir tada šeštadienį turim irgi ir administracinę, ir techninę komisijas. Tai apgyvendinimas ir maistas mums kainavo, aišku, mes dar pasilikom ir po ralio šeštadienį. Tai elementariai sekmadienį reikėjo tvarkytis greičiau. Nes mums dirbti reikėjo sekmadienį. Mes dirbom sekmadienį. Šventą dieną. Tai nes buvo daug ką tvarkyti, reikėjo viską iš greičio ruožų susirinkti ir taip toliau ir panašiai. Suma sumarum, apgyvendinimas ir maistas mums kainavo 2100 eurų. Taip. Ok. Tada ralio medicininė pagalba ir gelbėtojai. Tai dalykas, be kurio negali vykti varžybos saugiai, tai reikalauja to reglamentas ir visa kita. Ir čia tikrai neįsiplėsiu, suma yra tiesiog 1700 eurų. Tiek kainuoja gelbėtojai, greitoji, valstybinė greitoji ir taip toliau. Malonesnis skaičius, kadangi nedidelis mokesčiai, LASF-ui plus draudimas. Nedideli, kadangi C lygos varžybos, tai ten nėra taip, brangus. Tai sumoj šitam dalykui išleidom 200 eurų. Laiko matavimas, rezultatai, laikrodžiai ir visa tai, kas susiję apskritai su varžybų rezultatais, bendrai apibendrinus visą tai. Ir ta suma yra 1750. Žymiai didesnė negu praeitais metais, žymiai gavosi brangiau mums. Nes ir platforma buvo kita, Race Adminas, ne Race Online'as, nes Race Online'as tiesiog grybauja šį sezoną, nėra čia ko slėpti. Man atrodo, su Race Adminu viskas pavyko puikiai. Tikrai nėra priekaištų. Aišku, ten buvo kažkiek tai nepatenkintų, gal dėl to, kad daugiau tos platformos kaip etapas, taip jos skirtingos, bet šiaip, manau, pavyko viskas tikrai puikiai, profesionaliai ir ten tie laikai krito ir viskas buvo valio. Aš manau, čia kaip pirmam kartui tas blynas yra taip palyginus gerai iškepęs, neprisvilęs, o tiesiog gerai iškepęs palyginus. Viskas tvarkoja ten įvyko, tai va, tai tam išleidom 1750. Gerai, ir einam tada prie didžiosios sumos, tikriausiai, kas kainavo daugiausiai. Viena didžiausių sumų šitam... Gal pasiliekam didžiausią sumą galui, nes čia turim 3 nedidelės dar sumas. Na gerai, davai, pasakom tada pačioj pabaigoje didžiausią sumą, pasiliekam intrigai, kas kainuoja brangiausiai, o tada einam prie mažų sumų. Tai... Reikia pasakyti, kiek už kebabus uždirbom. Už kebabų uždirbom... Neuždirbom. Kebabinės nemoka mums pinigų, jeigu ką, čia šiaip toks faktelis. Tai mažos sumos dar yra kelios, tai garsas ir pačio renginio pravedimas. Tai vis tiek reikia muzikos, vis tiek reikia apdovanojimų, reikia apdovanojimus pravesti ir taip toliau. Tai čia suma yra paprasta, 500 eurų. Yra dar visokios kitos išlaidos smulkios, kur labai sunku buvo suvesti vieną vietą, mes tiesiog turėjom čekiukų krūvą ir tai yra kūras, visokios smulkmenų, visokių nupirkimas, taip toliau. Tai mes apvalinam tą sumą kažkiek ir čia... 500 eurų, jo. 500 tiesiog, nes iš tikrųjų tikrai ne visą tą kurą suskaičiavom, čia pradėkim nuo to, nes tiesiog kiek buvo tų kelionių, kur nuvažiuoji greitai grįžti ir čia baigėsi. Tai va, tai čia 500 eurų ir dar viena suma, tai yra tualetai, prausyklės mieste,
kur privalom pasirūpinti serviso zoną ir taip toliau, ir čia yra 440 eurų. Tai vat. Nu, ir tada gal didžioji Suma? Jo, didžioji, ta prasme, brangiausia ralio dalis tai yra personalas. Varžybų dieną personalas. Taip. Tai yra visi oficialūs asmenys, visi licencijuoti trasos teisėjai, startai, finišai, saugos darbuotojai. Ir šitas visas dalykas mums atsėjo 9700 eurų. Taip, tai va šita suma yra iš tikrųjų skaudi, nieko čia nepakeisi, taip turi vykti, viskas tvarkoj. Jinai gal yra tokia, kadangi mes, vėlgi, nežinau ar kituose etapuose buvo ir ar būna dažnai mineraliai, kai tu vienu metu turi 3 komandas. Va čia tikriausiai yra sudėtingesnė, brangesnė. Mes vis norim tą trasą turėti. Ir mes turėjom pirmoj dienos pusė, pirmoj sekcijoje mes turėjom 3 teisėjų komandas, kurie turėjo būti vienu metu 3 greičių ruožuose. Tai tas irgi išbrangina iš dalies tą teisėjų visą kainą, bet, mes turėjom tai. Tai va, tai tikriausiai galvoju visus skaičius paminėjom ir ką, galim galutinę tą matematiką suvesti. Tai šiais metais pasisekė truputėlį iš finansinės pusės prašiau negu pernai metais. Pernai metais turėjom pliusą ten apie 1000 eurų tikriausiai. Apie 1500 kažkas tai. Bet apie 1500 neatskaičiavus kuro išlaidų ieškant greičio ruožų, kurios buvo tikriausiai didžiausias, nes visą rajoną apvažiuoti vis tiek užtrunka tiek laiko, tiek kuro. Pirmas ralis. Tai šiais metais turim liūdnesnę situaciją, tai yra minus 830 eurų. Ką darysim? Vardan sporto. Mes, prasme, tikrai neįsivaizdavom, kaip čia baigsis ir kaip čia bus, nes nežinojom. Prasme, aišku, mes, čia gal nėra mūsų pagrindinis darbas. Kas čia, mes galvojam, ta prasme, 3 susėdę galvojam, ta prasme, iš principo tas ralio organizavimas, kiek jisai reikalauja laiko ir tai, tai yra sunku padaryti, kai tu dirbi pilnus, ta prasme, darbus ir dar ne po vieną darbą dirbi ir jo, tas yra, aišku, gal kai kam, kas yra šiek tiek laisvesni, tai... Tiem gal paprašiau. Iš tikrųjų, prie rėmėjų galim pridėti savo darbovietas, nes techniškai darbas tuo metu nukenčia, kol tu organizuoji ralį, nes nenori, dienos metu reikia atrašinėti e-mailus, reikia kažkokius raštus rašyti ir taip toliau. Ta prasme, ten yra labai didelė pusė dalykų, kuri net nepasimato nei žiūrovui, nei dalyviui. Elementariai, pavyzdys, gauni pretenziją iš gyventojų, kad toj vietoje nenorim mes turėti ralio. Negali tiesiog imti ir ignoruoti. Vien dėl to, kad tu nenori prieš savivaldybę po to raudonuot, kodėl čia neatrašinėjai žmonėm ir taip toliau. Bet, ir tiesiog mandagumo principas atsiranda toksai dalykas. Tai imi dienos metu ir atrašinėjai tuos laiškus. Tai vat, tai... Ir šiaip daug tokių trikdžių visokių, pavyzdžiui, ir, ką mes praeitais metais išmokom pamoką, mes šiemet labai anksti pradėjom derinti su administracija ir su urėdija. Ir kaip ir viskas buvo, mus pagazdino, ta prasme, prigazdino, bet mes jautėm tokį palaikymą iš savivaldybės ir kaip ir buvom drąsūs, ta prasme, jautėmės drąsiai, o vėliau mes jau ten likus mėnesiui gal iki ralio, kai mes ten ir partnerius bandom užsidaryti ir viską, mes gaunam tokį, kad mes negalėsim organizuoti, nes ten savivaldybė pasitraukė iš sutarties ir ten dar kai kurie dalykai ir tada tu turi, ta prasme, tu pats negali rizikuot tais keliais, nes urėdija nori tave suvalgyti tiesiog, nes ir tu sprendi tos dalykus, ta prasme, ir tu neorganizuoji ralio, bet tu, ta prasme, sprendi šitus dalykus ir kurie tiesiog, suvalgo masę laiko. Tai šitas skambutis tikriausiai yra ženklas mums, kad jau reikia baigti šitą video, tai
rezumė yra tokia. Mes čia nenorim pasiskūsti, nenorim paverkti ar dar kažką, tiesiog... Mes tiesiog norėjom parodyti tą virtuvę visą iš vidaus, ta prasme, ko reikia tam raliui, kad jis organizuotų. Ta prasme, kai kas tikrai suvokia, kad čia yra krūva reikalų ir čia nėra taip paprasta, o kiti gal galvoja, kad čia yra, ta prasme, easy peasy, lemon squeezy, ralis vyksta, žinai. Tai jo, tai tikrai čia nei skundžiamės, nei ką, tiesiog norėjom, pinigai visada yra įdomu. Jo. Mes slėp neturim ko, tai va, prašau, ta prasme, dabar visi žinosit, kiek kainuoja, plius, minus kainuoja, nes sakau, pasikartosim, kiekvienam organizatoriui tikrai skirtingai, ta prasme, mūsų ten vienur išlaidos kosminės, kitur palyginus su kitais organizatoriais gal ten labai mažas, tai čia tikrai negali sakyti, kad vat būtent tiek, bet, tokios matematikos ir tokia situacija. Tai jokių būdų tik tais nenorim atgrasyti kažko organizuoti ralio, jeigu turi tokių minčių, darykit, žiauriai smagu. Ta prasme, greičio ruožų ieškojimas, greičio ruožų sudarinėjimas, čia yra tikriausiai smagiausia ralio dalis, kur praleidom labai daug laiko ir daug apvažiavom. Smagus procesas ir... Tai nepasibaidykit, būtinai darykit, kuo daugiau bus organizatorių ant šios vietos, tuo geresnį ralį mes turėsim, nes organizatoriai nenori, pradeda truputėlį varžytis tarpusavį ir ieškot, ką čia padaryti geriau, čia išsiskirti. Ir čia yra labai gerai. Čia sportą veda tik tais į priekį. Tai va, tai tikriausiai tiek šiam kartui ir ačiū labai, kas žiūrėjote iki čia ir iki kito karto. Iki kito karto. Tai einam dabar už tos kebabų pinigus, kažką nuveiksim, Bentley kokį nusipirksim. Jo, čia dabar mes turim techniškai dabar, kai pradėsim, už pusvalandžio. Už pusvalandžio. Aš nesutvertas, aš sutvertas šūdam, kur tipo šūdus reikia kalbėti. Jo. Be keiksmažodžių. Jo. Ne, tai čia nesikeiksim. Jo, aš manau irgi nebus. Nes nedirbam kažko tai kartu, nes kai kartu dirbam... Man pradėti ar to pradėti? Nežinau, gali tu pradėti. Nežinau, aš galiu pradėti. Kaip nori. Man pradėti? Jo, pradėk tu. Tu pradėsi? Aš pradėsiu. Gerai. Kas yra? Kodėl taip yra? Pradedam? Ne, nesubarys. O sveiki, kas žiūrovai? Tikriausiai. Tai gerai, nesijuok. Nejuokink mane. Sveiki, žiūrovai. Tu juokauji. Tu tiek laiko kaupėsi, dėliojaisi, galvoji tekstą ir po tavo sveiki žiūrovai 3 sekundžių pertrauka. Nejuokins manęs? Aš. Gerai. What the fuck, kas yra, kaip šitą dalyką paaiškinti? Gerai.